Šiandienos Evangelijoje skaitome ištrauką, kur Jėzus kalbasi su savo mokiniais prieš iškeliaudamas pas tėvą. Ir kas šioje ištraukoje man palieka didelį įspūdį, tai yra viešpaties rūpinimasis savo mokiniais, o tuo pačiu tai reiškia ir mumis. Jis sako, aš jums atsiųsiu globėją šventąją dvasę, kuri jūs ir išmokys visko ir viską jums primins. Kai aš pagalvoju apie savo gyvenimą, iš tiesų yra daugybė žmonių, kurie mane kažko mokė, moko dar šiandien ir nebejoju, kad dar mokys. Tačiau, kai pagalvoju, kiek daug yra žmonių, kurie man tinkamu metu ką nors primena, iš tiesų jų nėra tiek daug. Nes priminti kitam žmogui tai reiškia mąstyti apie jo reikalus, mąstyti apie jo rūpesčius, apie jį patį. Dažniausia, man tai būdavo mano tėvai, tie žmonės, kurie primindavo, sakydavo, atsargiai važiuok, ar nepamiršai šitą pasiimti, iš begalinės meilės, nuolat mąstydami apie mane, kaip tėvai. Taigi šventoji dvasia irgi taip elgiasi, ji nuolat apie mus mąsto, apie mūsų reikalus ir rūpinasi, kad mes nenuklystume į šalį. Kitas dalykas, ką mums palieka viešpats, tai jis sako, aš jums duodu savo ramybę. Kai buvau dar visai mažutė ir eidavau į šventąsias mišes, aš atsimenu, kad pati keiščiausia mišių dalis man buvo ramybės palinkėjimas. Aš galvodavau, kodėl žmonės linki tokio neįdomaus dalyko kaip ramybė. Aš norėjau palinkėti visiems iš tikrųjų džiaugsmo, kad visi būtų aplinkui džiaugsmingi. Bet be bejonės, augant atsakomybių skaičiui, matant, kas vyksta pasaulyje, aš supratau, kad ramybė iš tiesų yra tas dalykas, ko trokšta mano širdis, ir mačiau, kad to reikia ir kitų žmonių gyvenimuose. Tačiau labai svarbu suprasti, kad viešpats mums duoda ne tą ramybę, kuri paverčia mus apatiškais, uždaro tarp keturių sienų, patogiai pastato mūsų gyvenimą ant bėgių ir traukiniai sau ramiai važiuoja, nes viskas jau yra aišku. Mes krikščionys esame pakviesti gyventi tokį gyvenimą, kokį gyveno Jėzus. Jis ėjo susitikti su žmonėmis, kurie nebuvo jam patogūs, jis kalbėdavosi su tais, kurie bandydavo jį sugauti ir galų gale jis atsidūrė ant kryžiaus. Taigi viešpats mums duoda tokią ramybę, kuri yra vidinė uola, nepajudinama, nepaisant, kas vyksta aplinkui, kokioje kančioje mes esame, kokius nepatogius susitikimus mes turime. Ir trečias dalykas, viešpats mums sako, te nebūkštauja jūsų širdys ir neliūdi. Kaip gražiai jis mus padrasina. Štai viešpats duoda šiuos tris šaltinius mums, atvirus. Vienintelis dalykas, ar mes jiems būsime atviri.